šiandien ir jūsų komentaras? Komentaras paprastas. Laimėtas rungtynės be pratesimo mes sugalvojom išnešti pratesimą. Nu, aišku, mes padarėm, kad būtų linksmiau žiūrovų. Nes nemažai šiandien susirinko. Tai aš liepiau bauduoti Šenonui ir visiem kitiem. O Amerikoje nieks nebaudoja, suprantat. Ten kitokia ir strategija, jis sako, taip dar ir po rungtynių jisai mane kažkaip taip turėjau dar jam įrodyti, kad čia tokioje vietoje tu turi bauduoti tiesiog. Lietuvoje, Europoje tas dalykas daromas. Nu ir kas buvo, vat, gal neįtikėtino sudėtingumo metimą nuo kisėliaus. Taip, ir teko žaisti pratesimą. Tai va, antra, aišku, nu jie tokių tritaškių šikšnio, sakykime, na, aišku, jisai užsivedęs. Mes iš visą užsiraunam pastoviai, žaidžiam su Prienais, ten Čepukaitis sužaidžia karjeros rungtynės su kokiu Kargu, ne, ten žaidžiam su Pasvaliu šikšnius dabar. Nebeteiksim mes tų daugiau lentų atminimo šių metų, už 20 metų, kad čia padėjo, nebeteiksim, nes čia tik tai patempi tą, jie užsiveda tada, o čia kokie svarbus jie buvo ir visa kita. Ne, čia aišku tokiu, su tokiu jumoru šiek tiek, bet nu, taip, nu, šikšniaus metimai fantastiškai, 10-5. Kur tu praeitais metais buvai, Arvidai? Ne, jis ir praeitais neblogai metė, bet galbūt ne taip. Vis tiek, ta motyvacija, vidinė energija, tas padeda tie dalykai. Tai, aišku, sveikinu šį su geru žaidimu, bet tikrai fantastinių, sakykime, dalykų buvo padaryta iš jų pusės metimų, tokių, nu ką žinau. Nu, mes kontroliavom. Šiaip negaliu pykti labai kažkoti. Mes kontroliavom visas rungtynės. Nu, bet sugalvojom. 7 taškai, 8 taškai, 10 taškų ir viskas. Ir pas mus galvelės, pas mus dar neparuštos. Mes nesam to dar darbo, va tiek, va, kad ir bauduot pabaigoje, kad dabar sužinojom. Pamokų gavom, Jėzau mano, vis dar gaunam. Man tai keista, jau pirmas ratas baiginėsi, jau norėtų eiti link detalių, kaip dabar čia jau labai populiaru kalbėti, jau tų detalių, bet dar vis tų kertinių dalykų gaunam pamokų, kurias mes tvarkomėms. Tai va šiandien tai buvo ten. Marius jau liktai 6 taškai, gauna užtvarą, stiprią, nestiprią, nugriūna, va, ten taip, buvo gal bauda, bet jis nugriūna, nieko nesakydamas. Mes esam susitarę vyriškai, jeigu tau trenkia kažkas į padaiką, tu bent jau rėki, keiskis, ir nugriūk tada. Nu, bėga laisvas įmeta tritaškių. Nu, va tokių va nesąmonių padarėm, kur tikrai galėjom ramiau čia, treneris nebūtų tiek pražylęs, nes nu, kažkaip tai sakau, jau kontroliuojam, čia ramu, 3 taškai, jų kamuolysim, tiek to jau čia ten baudosim, bet pratesimas. Pratesime vėl tokių dar epizodų įdomių. Tai, nu, bet matyt, dar esam ten, kur esam. Ir kadangi esam ten, kur esam, tai laukia dar daug sunkaus darbo. O vyrai gerai dirba, gerai klauso, nieko negali sakyti. Bryantas šiandien galbūt iškrito su sprendimais. Toks bandė herojum būti. Bandė jis ten patemti ir būti tokiu, nu, ką jis padarė tikrai prieš tai, buvo keletų rungtynių. Ir šiandien jis neblogai žaidė, bet, nu, vat, gynyboje nesitvarkė gerai su Gilonu, tai gal Šenonui polime netaip ėjosi, bet jisai puikiai susitvarkė, sakykim, su Gilonu ir su vadovavimu. To, dėl ko jis ir yra mūsų komandai. Tai, vat, gal truputėlį jisai iškryto, tai tam žaidimo epizode. Aišku, nu ką, sveikas sugrįžęs Norbertai Giga, tai jis parodė, dėl ko jis čia buvo į, taip sakykime, juo tikimą ir investuojama, dirbama su juo. Šiandien jis pagaliau dar ne viską, bet kokių taip išpildė 70%, ką mes ten, sakykime, dirbam su dideliais žmonėmis, su tom detalėm, ką jie turi padaryti. Jis jau 70%, tai dar jo yra potencialo tikrai. Tai aš jo džiaugiuosi, tikrai smagu buvo už jį. Šiaip, aišku, kiti vyrai čia, bet kuriuo gali džiaugtis po pergalės. Vis tiek tai buvo mūsų tokie, nu, tokios rungtynės svarbios ir jie atvažiavo labai gerai nusiteikę. Ir mes čia dar, nu, Igno nebuvo, dar nenorėjau kelt, liktai gydytojas sako, gali 5 minutės žais, bet man tų 5 minučių nelabai reikia. Man reikia žmogus, kad būtų pasiruošęs 100% ir 50 minučių žaisti. Ar bent jau 45, tai Igno nekėliau, aišku, jo trūksta labai, jo metimų, jo praėjimų, be abejo, tai... Treneri, kas šiandien nustebino jūs labiausiai? Jo, nustebino galbūt
iš tikro sakau, gal Norbertas, ne tai, kad nustebino, bet, nu, gal taip, sakykime, Juliui ten nesusiklosto visiškai jam, čia dabar sunku jam, tai matysim, kaip čia kas, o jisai tikrai geras emocinis vyras, sakau, tu išėk ir išsitaškyk galų gale, tu biškai truputėlį jau ten mažiau pradėk galvoti, jau daug dirbom, jau įgūdžiai turi būti šiokie tokie susiformavę, jis tą padarė, tai vat smagu žiūrėti, tikrai, malonu. O kas dar nustebino? Nustebino teisėjai. Puikiai teisėjau, sakyčiau. Ten, aš buvau irgi ten ir už galvos susėmęs vienu metu ir viską, ir gavau įspėjimą. Bet netgi, kad ir po pratesimo laimėjom nelengvai, iš tikro, reikia pripažinti, kad priešininkas, nu, fantastiškai pataikė, 17 tritaškų, tai čia reikia, nu, čia kaip sakom, laisvas dar neįmėsi kitą kartą. Čia tikrai buvo keletą, aišku, ir laisvų metimų, mūsų bėdų, bet šiai buvo tokių nelengvų sudėtingų metimų. Tai teisėjai puikiai atidirbo darbą, sakyčiau, taip aukštam lygį. Aš net stebėjausi prieš rungtynę, sakau, o kokia brigada prieš, kaip Žalgirį surytų. Tai turbūt tiek stebuklų. 100 taškų įmetėt. Kas šiandien statys? Man atrodo, Gytis Radzevičius prisidirbo. Nesu garantuotas, bet berods, kad jo baudas liktai buvo 100 taškų. Tai, nu, jau ten jau tai puola. Kokiu pavidalu šventė? Na, bet nesakysiu, gerbiamas žurnalistė. Ne viską jums reikia žinoti. O jeigu būtumėt pralošęs Petrauskui, gal jau atsistatydimą sugalvojot kokį nors? Matot, jeigu šiandien būtų pradėjęs nykti, tai gali būti, kad jie būtų neatvažiavę. Ir mes laimėję 20-0. Taip kad gyvenime būtų nėra tokių dalykų. Ne, būtai yra tik tai gyventi žmonėms. O kas būtų, jei būtų, yra kaip yra. Tai toj vietoj turbūt taip. Tai trener, jūs komentaras. Gaila pralaimėti, aišku, gaila pralaimėti po pratesimo. Išvyko į tokios rungtynės, kur jeigu tu esi prie pat, tai norisi laimėti. Bet nemanau, kad mes čia pratesime pralošėm, mes ketvirtam kelenį, kai davėm atkarpą Juventuso komandai padaryti ir atsiplėšti. Paskui begalė pastangų reikia grįžti ir aišku, tas laimė metimas super sudėtingas ir išplėšė tą pratesimą, bet sakau, ne pačiam pratesime mes pralaimėjom rungtynės, tiesiog tą per daug davėm atkarpų Juventusoj pajausti žaidimą ir prisivirėm savo košės. Treneri, kas nustebino šiose varžybose tarp Juventuso ir jūsų pieno žvaigždžių? Gal rezultatas didelis. Nes abi komandos nerodė labai gero žaidimo polime, tai turbūt vienintelis dalykas, ten jeigu apie individualius šnekėti pasirodymus, tai nemanau, kad kažkas nustebino tie žaidėjai, kurie gerai žaidžia, tai ir šiandien gerai žaidė, kurie prastai, tie ir šiandien prastai žaidė. Ar yra tradicija kokia nors per 100 taškų laimėjus, ką nors pirkti? Geras klausimas, laimėjus yra, pralaimėjus tai tikrai nėra ką pirkti.